Labas, labas. Labas, Domantai, Ramūnai, Daivarai, Aurimas turbūt, Donatai, Skirmantai, Modestai, sveiki visi. Taip, pasisveikinkit su visais. Turėsime gerą valandą. Vykdysiu pažadą. Esu pažadėjęs. Labai faina moteris parašė savo tokius nuogąstavimus, klausimus, apmąstymus. Ir aš pažadėjau, kad paklausiu jūsų, mano prenumeratoriai, ar tokios temos jums įdomios, nes nu, tai draugiai ir dėl savęs be abejo, bet nu, jeigu jums neįdomu, tai kokia viso to prasmė. Ir dabar iš to viso laiško 5 tokias pamačiau temas, tokios kaip klausimus, ir pabandysiu apie jas padiskutuoti, papasakot, ką aš manau apie tai, kaip su to gyventi, kaip susitvarkyti. Galbūt tai kažkam padės. Taigi, manau bus įdomu, man tikrai, tikiuosi ir jums. Iš jūsų reikia ką? Laiko, pasidalinimo, parašyti apie save galbūt, kažką. Užduot klausimą, jūs žinot, kad aš mėgstu labai klausimus, aš iš tikrųjų matau, iš karto pradėsiu, kad man mokintis patinka tik tai, kada aš uždavinėjau pats klausimus. Man nepatinka, kada man sako, ką daryti. Arba kaip turi būti. Aš noriu pats. Ir tai be abejo, man patinka, kada užduoda žmonės man klausimus, o nesako, tu sugalvok už mane, nuspręsk už mane, padaryk kažkaip, kaip reikia gerai. Todėl man buvo iššūkis prieš 6 metus kurti mokymų sistemą, kurti mokymus, buvo iššūkis, nes mokymai, negali sukurti mokymų klausimai atsakymai. Mokymai klausimai atsakymai, reiškia, turi kur tiemas. Tai buvo pakankamai sudėtinga ir kodėl aš dusauju, todėl kad dabar aš kuriu naujus mokymus, kuriais visi galite ateiti. Jų darbinis pavadinimas uždirb daugiau. Darysiu moduliais, po 3 pamokas, viena pamoka 2 valandos. Reiškia, kaip uždirb daugiau, koks psichotipas turi būti, koks mąstymas, kokia asmenybė. Ir tokiais moduliais, tokiais blokais, žingsniais eisim link, pažiūrėsim, kur nueisim. Aš manau, kad bus maždaug apie 6 modulius po 3 pamokas, apie 18 pamokų, bet viskas priklausys nuo jūsų. Iš tikrųjų, aš pasiruošiau dabar jums, gal ir net įdėsiu komentaruose, apie ką bus. Toj, čia už klaidas nekreipkite dėmesio, nes darbinis, bet jau renku mokinius. Jau rinkų mokinius, taip. Taip, va, jūs įdėsiu dabar. Padariau labai nedidelę kainą. Taip, draugai, aš įdėsiu. Sakau, dėl klaidų čia darbinis pavadinimas. Taip, va, bus pirmas modelis toksai. Kam įdomu, parašykite privačiai. Ir aš dar nesu pajungęs ne elektroninė parduotuvė nieko, bet mes jau renkame ir kitą antradienį startuojam. Nes pamačiau didžiulę problemą, nu, gal čia ne į tiemą, bet visgi į tiemą. Draugai, atkreipė dėmesį, kad vis daugiau atsakomybės už jūsų pačių gyvenimą tenka jums. Nors jūs mokat mokesčius, jūsų tėvai mokė mokesčius, mes turim vyriausybę, mes turim valstybę, ne, mes turim biudžetus, bet vis daugiau atsakomybės už jūsų pačių gyvenimą tenka jums. Jeigu jūs pagalvosit, kiek kartų per mėnesį jūs už ką nors mokat, to tikrai nebuvo prieš 20 metų. Ir tai nepriklauso nuo to, kad mes čia žaidžiam, pirkam žaidimus, žiūrim filmus ir taip toliau. Ne, tiesiog vis didesnė atsakomybė tenka mums. Ir ateis laikas, labai greit ateis, kada nebus jokių garantijų ir jokio darbo. Nebus. Bus tik tai atlygis už jūsų atliktus veiksmus, už jūsų, sakykime, rezultatą. Jūs būsit individualūs visi uabai. Viską mokėsim dabar, žiūrėkit patys į deklaraciją pildot ir ten vis, nu, iš esmės, nu, ką jūs nemokat mokesčių? Tik tai, jeigu gaunat atlyginimą, nu, tai nemokat, va, tų mokesčių, kuris mokat darbdavys, viską kitą jūs mokat. Todėl, o, čia Andromeda užtagino, super, ačiū, taip, užtaginkit ir Vytautas įsigijo jo mokymus, taip, pasitikė jisai, kad bus tikrai stipru, net nieko nelaukia, įsigijo, taip, tai padariau kainą labai, labai nedidelę, 50 eurų dabar su nuolaida yra, man atrodo 60 ar 69 kaina, bet dabar 50 iš ankstinė. Tai galit įsigyti, nu, įdėsiu jums irgi taip pat kontaktus,
kas mane pažįsta, žinot, kad bus stipru. Tai aš įdėsiu tiesiog įmonės rekvizitus. Kas nori uždirbti daugiau. Ir nenoriu pareigoti jūsų, pavyzdžiui, ten, pirkti ten 3 mėnesių mokymus. Ne, tai bus 50 eurų jūsų investicija, žiūrite, pirmas žingsnis. Koks žmogus gali uždirbti daugiau? Koks jis turi būti? Kokias klaidas mes darome? Ką mes iš vis suprantam ar ko nesuprantam? Toks įvadas. Ir toliau mes pažingsnių eisim kartu. Ir taip, ką jums šito nereikia, nu, taip galima. Nu, tai aš gerai pasiruošęs, ne? Nu, turiu labai daug visko, ką veikti, žinokia, draugai, tai kol kas aš džiaugiuosi, kad mane įtakoja ir privertė pradėti šios mokymus naujus, nes tikrai turiu ką veikti labai daug, bet nori, man teikia labai didelę tokią džiaugsmą ir padėti kitiem, nes man, aš žinau tikrai, kad mano gyvenimas yra geresnis, jeigu yra daugiau turtingesnių žmonių, laimingesnių žmonių, žmonių sąmoningų, nu, tas toks platus klausimas, atsakymas, sąmoningų, neapibrėžta labai, bet tikrai geriau gyventi. Gerai, taip. Papasakok, kas įdomu, parašykit privačiai, atsakysiu klausimus. Kas žinot mane, kas mokinosi pas mane, manau nedvėjodami, investuokit tos 50 eurų ir bus vau. Ir kas fainai, kad aš gyvai vesiu, aš kiek 3 metus nevedžiu gyvų mokymų. Tai bus ne įrašas. Po to jau nebus galimybės patekti, nes tai bus įrašas. Tapsi įrašu, susiformuosi kažkokią tai mokymus, ne. Ir aš labai keistai darau, niekas taip nedaro mokymą. Norėtų papasakosiu. Nenoriu apkalbinėti, kodėl kaip daro, ar kodėl man nepatiko, ar kodėl aš niekada pas nieką nepirkau mokymų, mokinausi tik tai iš gyvų mokytojų. Ir šiandien ryte kaip tik atsikėliau ir prisiminiau, kad aš prieš 5-6 metus, aš mokėjau visus metus mokytojų 5000 eurų į mėnesį. Bet tą, ką jisai padarė, ne tik su manim, tai buvo su verslu, taip, aš iki šiol, aš uždirbau minimum 10 kartų daugiau. Minimum 10 kartų. O šiandien prisiminiau. Todėl sugebėjimas investuoti, sugebėjimas be abejo keistis, nes už manęgi nedarė nieko. Nieko nedarė už mane. Sako, va tai padaryk. Aš padarau blogai, perdaryk. Ir atrodo, kad nieko savo. Tai aš moku pinigus. Tai dabar prisiminiau. Taigi, todėl kaip aš mokymus kuriu? Aš nesusigalvoju galvoj kažko, arba neprisimenu, arba nepasiskaitau kažkokių knygų, arba dar geriau išsiverčiu iš kažko kito ir perpasakoju. Nu, man tai absurdas. Aš žiūriu, kokią, aš kaip verslininkas, aš verslas sprendžia problemą. Žmogaus, kliento, pasaulio sprendžia problemą. Taksi sprendžia vieną problemą, ne, internetas kitą problemą, kompiuteris trečią, jo, taip, šaldytuvas. Dar vieną problemą įsprendžia, ne? Kad negestų maistas. Ne? Ir tik taip yra prasmė, ir tik taip galima kažką padaryti gero, duoti pasauliu, pakeis pasaulį. Reiškia, kaip aš galiu sukurti mokymus, jeigu ten nebus gyvų žmonių, dėka kurių aš suprasiu, ko jie nežino ir ko jums reikia, kad pasiekti to, ko jie nori. Kaip man dabar dasigalvoti? Gerai, aišku, aš nuolat bendrauju, aš nuolat sprendžiu situacijos problemas, dėka to aš galiu irgi taip pat sukurti mokymus. Bet daug įdomiau, kada jūs ateinate tas mokymus. Taip aš turiu temas, taip aš turiu modelius, be abejo, bet čia tik bazė. Aš jūs galiu pakeisti. Aš jūs koreguosiu tol, kol tai netaps idealu, kad kiekvienas praėjęs gautų rezultatą. Va, kaip yra. Man yra taip, wow. Va šitą, kaip aš darau, man wow. Nežinau, manau, kad niekas taip nedaro. Nes, nu, ir dar net kas pirktų iš manęs mokymus. Tai kaip, dabar aš ten ateisiu ir man ten dar klausinėti ir man ten tu... Ir aš uždavinėsiu jums klausimus. Domėsius. Va taip. Ir sakys, nieko savo, tai aš palauksiu. Bet tada tai tikra ir galinga. Nu, nežinau, aš kažkaip iki to daėjau. Turbūt per savo poreikius. Gerai, taip. Dar kartą visiems labas. Ačiū už pasidalinimus tagus. Žinokit, šiandien jokių davunų nebus nieko, va, nu jų mokymai, dovana, kurią reikia susimokėti, jeigu norite daugiau uždirbti. Bus tikrai vau, šiuo metu bus geras proveržis. Ir dar kartą, moteris su savo pamąstymais parašė tokį platų laišką, aš išskyriu 5, čia visiškai nukopijuotas laiškas, tik išskirti 5 temos. Ir aš dabar perskaitysiu ir atsakysiu, ką aš mąstau, ką aš galvoju apie tai. Dėl ko vyksta vieni ir kiti dalykai.
Aš prieš tai buvau įdėjęs į savo Facebook, jis sakė, labai visos geros temos, darom live. Nu, aš pažadus visada vykdau, darom live. Taigi, pirma, pastaruoju metu daug galvoju apie žmonės, kurie nusivylę, nuvilę, praranda savo kitų pasitikėjimą, susimauna, padaro klaidą ir kartais net specialiai, ta prasme, žinodami, kad bus blogai, vis tiek eina tuo pačiu keliu, rūzimė nuvilė save, nuvilė kitus, praranda pasitikėjimą savimi, savo jėgomis, praranda ir kitų žmonių pasitikėjimą, kad jo pasitikėjimą, ne? Ir kartais net apskritai nustoja tikėti, kad gali būti geriau, kad galima viską pakeisti, nustoja tikėti, kaip aš vadinu, geresnių rytojimų. Nu, kadangi aš paskutiniais kokiais gal metais daugiau pradėjau kreipdėmės į mokslą, nes mokslas pasikeitė, jis jau pasikeitė ir man pradeda jis patikti. Būtent, aišku, neurofiziologija, tai yra smegenų veikla, daugiau žiūrėjimas į tą vidinę energiją žmogaus, ne, kad jau pradeda pripažinti, nu negali pripažinti faktų, kai yra tokie instrumentai, tokias priemonės pamatuoti. Ten, tai dažnių žmogaus, tai vibracijas, tai fotonus, dalelės, kad mes ten visi esame energija. Ir atitinkamai mokslas, aš jį niekada nekaltinu, sakau, man netinko, ant kiek jis negiliai žiūri tai. Dabar jis pradėjo žiūrėti giliau, nes nu, mokslas irgi tobulėja. Ir man dabar patinka, ir aš domiuosi to. Ir tai leidžia man dar giliau suprasti žmogų, nes suprasti žmogų, kaip anksčiau mes suprasdavom, mes tik tai operuodavom praeitimi. Nu, statistika. Tarkim, va, ten 95% verslų per pirmus 5 metus bankrutuoja. Nu, va, tai statistika. Ir viskas. Ir kaip žmogus buvo kažkaip. A, nu, jeigu skauda ten, tai turbūt toks organas negaluoja. Jeigu mes ten duosim kažką tokio, tai jis ten pasveiks. Bet ten giliau mes nežiūrime. Todėl būdavo anksčiau ten gydė švynų, ne švynų, o gyvsidabrių. Ten būdavo heroinas, kokainas, kaip raminantis kažkokia tai vaistinėse pradavinėdavo. Ne, nu, tai nebuvo durni žmonės. Nu, vat ieškodavo tai, pabando, o veikia ir viskas. Pasiekmių nežiūrėdavo. Nu, taip mes evoliucionuojam. Mes nesam nei kvaili, nei durni. Tiesiog mes va taip evoliucionuojam. Nu, iš kur gali žinoti to, ko nežinai. Ir dabar, prie ko aš vedu, kad dabar jau ir tas mokslas daro tyrimus, klinikinius, įvairius tyrimus, dėka kurių jau giliau supranta tu žmogaus poelgius, žmogaus reakcijas, ne, kodėl jis velgiasi vienai per kitaip. Ir tai tiesiog neina iš to, kad, nu, toks likimas ar taip toliau, ne religinis kažkoks, o toks kelias, ką darysi, nedota. Nes tai nepaaiškina, ne, kaip ir man tas niekada nepatiko. Ir aš turiu pakankamai man, kol kas užtenkančių, nu, man, nežinau, reikalingus informacijos, kad aš galėčiau suprasti daugiau žmogų ir jo poelgius. Nes man to reikia gyvenime, versle. Ir pasakysiu dabar šitam klausime, kokias pagrindinės problemos priveda žmogų prie vat tokio taško, kada jis nusivylė savimi, nustojo tikėti, kad gali būti kitaip, kas priveda, kokie veiksmai. Pirminis veiksmas priveda savaime suprantama. Mums su mumis neatsitinka mistika. Mes visi elgiamės vienai per kitaip ir atitinkamai turim rezultatą. Šitas žmogus neturėjo to rezultato, kurio tikėjosi. Kodėl jis mano, kad jam nepavyks pasiekti, ko jis nori? Čia antras klausimas. Bet pirmas, tiesiog jo neteisingi poelgiai, mąstymas atvedė tai, kad jisai klysta. Čia užfiksuojam. Užfiksuojam, nes kažkasgi turi tą rezultatą, kurio jis norėjo, arba neklysta taip, kaip klysta jisai. Reiškia, tai yra trūksta žinių, įgūdžių ir taip toliau, nesvarbu, bet reiškia, jo poelgiai. Antras dalykas, žmogus visada siekia, dažniausiai siekia tokių dalykų, kurie yra vertinami mūsų aplinkoje, mūsų sociume, su mūsų artimais. Vertina. Ką vertina aplinka? Jūsų pralaimėjimą ar laimėjimą? Vertina ir tą, bet teigiamai taip, kaip jūs norėtumėte, tik laimėjimą. Atitinkamai,
Nesėkmingas žmogus tai yra įvertinimas aplinkos, o nebūtinai žmogaus. Tu uždirbi 500. Nu, pavyzdžiui, vyras, suaugęs, nekreivas, nedurnas, uždirba 500 eurų. Dirbdamas 8 valandas, nu, tarkim, su aukštoju išsilavinimu, taip toliau. Pavyzdžiui, jam užtenka, bet jis jausis blogai. Kodėl? Visuomenė tai nepriimtina. Nu, tai yra mažai. Ir jis jausis blogai, o nors jam galbūt užtenka, jam netrūksta. Tai vat antras dalykas, kodėl? Tai yra aplinka. Nu, kalta. Nu, kalta. Tugi negali nuo jos, nu, gali atsiriboti, bet labai sudėtinga. Nes atsiribojimas galvoj turi būti, o ne išorė. Tu gali užsiskleisti. Bet vis tiek tu apie save galvosi taip, kaip tu išeisi į gatvę. Ir kaip tu ten atrodysi, arba su kokia tu mašina važiuosi, arba kokiam tu darbę dirbsi, arba kiek tu uždirbsi, tai priklausys. Jo, kažkokioje šaly 500 eurų didžiulis atlyginimas. Savizokit. Taip yra, taip yra. Antras dalykas. Dabar trečias. O kodėl jis nustoja tikėti? Kodėl nustoja tikėti, kad bus šviesesnis rytojus? Kad jam reikia nesustoti bandyti. Kad jam pavyks. Kad yra žinių. Kad yra žinių. Kad yra žinių, yra informacijos ir, nu, galima tai sužinoti, išmokti, ne, ir taip toliau. Ne šiaip bandyti, nu, nesimokinant. Čia visi netinka šitai temai. Trečias dalykas. Kodėl? Kaip manot, ar ta žmogus, čia daugybė iš jūsų tokia patys ir aš. A kaip manot, ar ta žmogus neieškojo, čia trečia tema, trečias atsakymas. Kažko šiandien nusišneko kažkaip. Daug visokių įvykių vyksta, galva tokia, tai atsiprašau, aš šiaip taip šneku. Trečias. Kai jūsgi visi klydot gyvenime, žinau, ekstrasensas, visi klydot ir nusivylėt, ir džiaugiatės. Jo, bandė daugybę kartų ir nesigavo daug kas. Ir dabar nesakau, kad jūs nepavyko, tai jūs pasidavėt. Ne, aš tik paklausiu jūsų ir aš žinau atsakymą, aš nežiūriu komentarus. Jūs tikrai ieškojot, kaip tai padaryti. Visi ieškojo, kaip padaryti. Labai retas, pasakys, aš žinau, vis tiek ieško. Savaip. Kažkas mokinasi, kažkas suranda autoritetą, gūrų, kažkas knygas, kažkas pas draugus patarimus. Bet visi ieško to, tame kelyje, ieško atsakymų, ieško informacijos. Ir dabar klausimas. Ar rado ją? Ne. Todėl čia atsakymas ir šitai pirmai temai. Ir tai moterį ir visiems. Kaip žinoti kaip, jeigu nėra informacijos? Jūs suprantat, ant kiek pasaulis turi visokio serialų, filmų, ten, nežinau, nuotykių, žaidimų, trilionai. Bet vat su tokiu pačiu kiekiu turiu, su tokiam investicijom, jo, milijardinių, turėtų kaip būti laimingų, kaip būti sveikų. Kaip sukurti nuostabius santykius, kaip realizuoti savo potencialą, kaip uždirbti daugiau. Ni hrina nėra. Nu nėra, nes jeigu būtų, rastume. Ir mes visi galėtume pasiekti tai. Ir todėl čia, ne čia kaltinti reikia tą žmogų, ar savę, jeigu esate tokioje pozicijoje. Tiesiog, nu yra, vat, realybė, ją reikia suvokti. Man, vat, žinot, nepatinka nei pozityvistai, nei negatyvistai, ne, man patinka realistai. Realistas jis supranta, nu dabar sakyti, ne, man viskas pavyks. O kodėl tu tai manai? Man iškart klausimas iškėl, iš kur tu dabar? Iš kur tu manai? Kodėl? Jis turi argumentuoti. Nu, pavyzdžiui, išmokti plaukti man pavyks. Kodėl? Nes yra milijonai žmonių, kurie išmoko plaukti. A. Ok. Jeigu taip galime pritaikyti prie santykių, prie verslo, ne? Keista, ne? Aš manau, kad mes ateisim prie to. Ir būtent mokslas mums padės. Būtent mokslas. Jeigu jis eis to keliu. Jeigu tai kažkam iš aukščiau, nežinau, bus įdomu. Kol kas viskas tik mūsų rankose, draugai. Tik mūsų ir niekam neįdomu nusispjauti mūsų likimą. Ir čia realybė. Jis ne kartį. Jis kartį, jeigu pas jūs yra iliuzijos. Jis reali. Taip yra. Aš tik rūpinuosi savo gyvenimą. Tik aš galiu sukurti savo gyvenimą. Tai joks ne egoizmas. Tai grandiozinis vidinis suvokimas turėtų būti, kuris pakeis jūsų gyvenimą ir nuramins jūsų širdį. Ir nebūs jokio streso ir gailėšio, tiesiog ten gailėjimasi, galbūt va taip. Tu kad supratai, kad okei, aš rasiu žinių, aš išmoksiu, aš suprasiu, aš įgausiu įgūdžius, aš pakeisiu mąstymą.
Ir žingsnis po žingsnio aš artėsiu prie ten, kur man geriausia. Įdomiai? Taip, gerai, aš vis tiek mėgstu jūsų klausimus, pažiūrėsiu. Taip, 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 taip. Taip, ok. Gerai, super. Tikiuosi jums įdomu. Antras. Supratau. Na, trys buvo. Taigi, kad būtų tas geresnis rytojus, reikia kažką daryti. Pajudinti save, kartais pajudinti kitus, bet iš esmės turi vykti kažkoks judėjimas, procesas, progresas. O pradėjus judėti, kiekvienas kažkur padaro klaidų, ne vienas negimė viską mokėdamas ir žinodamas. Tad natūralu, kad norint judėti, visada bus ir klaidų. Visiškai teisingai. Bet čia šiek tiek kitoks rakursas tos pačios situacijos. Žiūrėkite. Mes socialūs. Ir mes atitinkam standartą mūsų aplinkos. Ant tiek atitinkam, kad mes net priimam klaidų kiekį skaičių arba net tas pačias klaidas kartuojam. Nes mums tampa tai natūralu. Jeigu mes būtume tokio aplinkoj, kur žmonės neklysta sąlyginai, arba jie nuolat juda į priekį, progresuoja, taip, nuolat, tai yra tokia aplinka, mes tokie patys tampam. Ir aš kalbu apie tai labai dažnai, apie tą aplinką, kaip jie keisti. Savydus ABC aš duodu tą technologiją, kur kad mes galim energetiškai tik su 200 žmonių turėti ryšį. Ir po ten kas 5 metus minimum pusė turi išeiti. Jeigu jūs jie nepaleidžiat, netieną nauji. Ir jūs nebeaugat. Čia paprastos technologijos. Tai va, čia būtent, kad mes, kitina sako, atkartoja tėvų klaidas, tai visiškai taip pat. Nes tu tą, ką matai, kartoji. Nes žmonės kažkaip keistai labai reaguoja. Žiūrėkit, aš jums nešiu adekvatumų. Mes sakom, o, tas daro taip ir aš darau. Gerus veiksmus mes norim pamaloninti, emociškai norim jaustis gerai, ir todėl mes sakom, o, aš darysiu kaip jisai, arba aš darau kaip jisai, arba aš toks pat kaip jisai, čia mano draugas, koks nors, wow. Jo. Mes šitus dalykus matom. Ir mes randam, kad mes atkartuojam ir gerus dalykus, bet mes taip pat atkartuojam ir blogus kitų žmonių dalykus. Blogus dalykus, veiksmus, klaidas savo aplinkos. Nes kažkodėl taip nori matyti, ne, tik tai tą, ką nori matyti, o reikia realybę. Tarp kitko, aš tame nematau labai blogo, jeigu visgi aš progresuoju. Tarkim, ten turi kažkokius tai draugus, kurie kažkokie sėkmingi. Kažkaip nežinau. Ir tu matai, kad galbūt jie daro kažkokias klaidas, bet tu pačiu daro daug, daug teisingų veiksmų. Sakykime, pavyzdžiui, visi energingi žmonės, raudoni, jie aktyvus labai. Ir jie aktyvumas jų dažnai būna žalojantis, traumuojantis jos. Tai yra alkoholizmas, tai narkotikai, tai svetimotyriavimas, kaip nors gražiai. Pas mergas ten, daug visokių praradimų, rizikos. Čia klaidos. Bet tiek, kiek daro su tą energiją gero, investuoja, vysto verslus, žiūri į ateitį, be baimės judė prieki, kompensuoja tas. Jūs matėt, daug yra kažkokių ten, nežinau, milijardierių, milijonierių, kurie tokie ten, ale blogi žmonės. Tai yra, jie daro klaidas. Bet tuo pačiu, jie vis tiek juda tenai. Ir čia, aišku, klausimas kiekvienam. Ar patirti tas klaidas, bet tuo pačiu atsirasti, kur jie. Ar sakyt, ne, aš to išvengsiu, bet gal neįmanoma tada ten atsidurt, kur jie. Sakykime, noriu būti pasaulio bėgimo čempionas. Bet reikės 3 kartus sulaužyti koją. Oi, ne, aš nenoriu. O gal neįmanoma 3 kartus nesulaužus kojos, ar sinarinė, nedaug dieve, pasiekti tokį rezultatą. Todėl čia visiškai kitoks požiūris į klaidas. Kad klaidos įeina į tą sėkmės kelią, į tą progresą. Ir galima kontroliuoti klaidas, kontroliuoti riziką. Čia mane gerai supras verslininkai, nes tu prarandi pastoviai pinigus, kol suformuoji teisingą verslo modelį, kuris jau to pradeda nešti. Aš nuolatos su to susidurdavo gyvenime ir ruošiuosi susidurti į ateitį, kas labai daug kas nesupranta. Kad tu darai, tikrai žinai, kad tai bus
ten nuostolis, arba tu išleisi pinigus, išvaistysi, bet tu dėka to suprasi kažką, tai, bet nėra garantijos. Vis tiek rizikuoji. Taip, pažiūrėsiu taip pat, jeigu yra klausimų. Taip. Donatas rašo, mano nuomonė apie 100 metų visuomenė kaip pradėjo klaidžyti dėl info stokos. Nu, būna visokie Moisėjai, kur 40 metų vedžioja per dykumą, jeigu apie tai, jeigu tai buvo. Jo, ne, nu, nedaug dėra. Taigi, trečia. Vienose knygose rašo, velniop kitus, pasitikėk tik savimi, jokių būdų nepasitikėk kitais, nes kiek tavo pasitikėjimas jis atsipirko. Kokia buvo to nauda. Kitose knygose atvirkščiai, mylėk gyvenimą, mylėk kitus, tikėk savimi ir kviepk to kitus. Turi pasitikėti kiekvienu žmogumi, suteik jam šansą ir nesvarbu, kas buvo prieš. Žiūrėkite, viskas priklauso nuo to, kas jūs. Reikia žiūrėti per šitą situaciją, aš kaip savykdos treneris, ne, kaip treneris, aš treneris iš viso. Žinot, kaip būna. Pavyzdžiui, verslo trenerių negali būti. Nes treneris treniruoja, turi verslą ir ten yra komanda ir žmonės, kurie dirba, tik taip gali būti. Kaip ten sako, žaidintysis treneris. Tai čia visiškai kitaip. Ar atleiskitiem, ar motivuoti juos, ar viską daryti pačiam, nepasitikėti niekom, viskas priklauso nuo jūsų tikslų. Jeigu jūs amatininkas, kuris dirba savo mėgiamą veiklą, darbą ir jisai bendrauja pas su klientais, jūs galite nieko nepasitikėti, jūs galite, nežinau, tik galvoti apie save ir viskas bus ok. Bet jeigu jūs norite sukurti didelę kompaniją, arba jūs kaifuojate nuo to, kai viso didelius projektus, arba jūs norite kažką pasiekti daugiau, jo, arba neturėti ribų ir pastovi augti, progresuoti, jūs turėsit komunikuoti su žmonėmis, jūs turėsit turėti komandą, jūs turėsit juos motivuoti, vesti, mokinti ir taip toliau, daug visko daryti. Tai jūs negalite tada užsiskleisti ir sakyti tik aš. To, kad čia priklauso tik nuo to, kur jūs norit nueiti, kokie jūsų tikslai. Ir visada sako, viskas prasideda nuo ko? Nuo švyturio, nuo tikslo, kur jūs norit ateiti. Nes dažnai klausia žmonės, tarkim, nežinau, ten. Man trūksta žinių. Sakau, ko tu nori pasiekti? Ne, man atrodo, aš mažai žinau. O ką tu nori pasiekti? Ir žmonės nesupranta tą klausimą, nes tikslas, kai tikslą turi, tada tu reikia jau navigaciją nustatyti. Ko reikia, kad jam pasiekti? Žmonės dažnai neturi tikslo ir bando kažkaip išgyventi šiam pasaulyje. Todėl ar vilniop kitus, ar pasitikėti tik savimi, viskas priklauso nuo jūsų tikslų, nuo jūsų gyvenimo būdo, sakykime, ir nuo jūsų abejo psichotipo. Nes vieni yra intravertai, kiti ekstravertai, vieni mėgsta bendrauti, komunikuoti, reikia tą daryti, ieškoti savo tokio pašaukimo, tokios realizacijos. Kiti sako daugiau tokie vienišiai, sakykime, jie patys savo. Viskas. Tai ir nulėmė jūsų sprendimus, kaip reikia daryti. Kai žmogus šito nesupranta, nepriima savęs, koks jis yra, ir jeigu jis yra ramus, susidaręs toks vienišius, ir jis bando bendrauti, komunikuoti su kitais, jis kenčia, jam sunku. O tas, kas aktyvus, taip toliau, kur bando vienas būti, jis taip pat tampa nelaimingu. Taip, žiūrėsim. Taip, Donata, šią savaitę dirbu pagal jūsų patarimą, kad negali būti jokių minčių apie tai, kaip tai neįmano padaryti ir man pavyks. Ir tai puikiai veikia. Dirbu su tą mintimi, kad tik pavyks. Super gerai. Taip. Donatas, čia kitas Donatas. Žmonės supratimas apie dvasingumą susipainė. Mūsų seneliai pagal tuometinį supratimą gyveno kitaip. Taip, be abejo. Žiūrėkite, akivaizdu, kad aš šiandien kalbėjau su mama, ne su savo mama, su mama, kuri turi vaikų. Ir jinai sako, kaip įvesti, tarkim, dabar va, pandemija online, sako, kaip vaikam padėti, tarkim, teisingai nesuklys, kad. Sako, ko reikia iš tėvų vaikam? Reikia vaikus įvesti į gyvenimą, kad gyvenimas juos netraumuotų. Štai kokia užduotis tėvų. Ir dabar, koks dabar įvedimas vaikų į gyvenimą? Taigi, ne toks pat, kai buvo mūsų senelių, gal reikėjo ten troboj gyveno, reikėjo pasagą arkliui mokėti, nežinau kaip ten, nuimti, uždėti, art reikėjo. Tai ir buvo įvadas į gyvenimą. Bet dabar, jeigu mokinti vaiką art su arkliu, tai
Jam reikia programuoti, kalbų, bendravimą, socialaus to bendravimą, ne, komunikacijos, atviro proto, greit keistis, greit mokintis. Tai be abejo, seni metodai neveikia. Sena informacija, jinai sena. Reikia naujos. Nu, todėl sakau, va, tas uždirb daugiau bus tikrai labai geras kursas. Mokymai, nes, nu, tai naujausia informacija. Ašgi trendė, aš labai daug žinau visko. Mes griežtai verslo klubą vedam ir verslo pamokas aliansime ir tiek visko. Taip, ok. Laukit, kur čia mano klausimai dingo. Arba. Taip, dabar tada atsakiau. Ketvirtas. Kaip manote, ar pagarba ir pasitikėjimą reikia užsitarnauti? Ar reikia gerbti kiekvieną naujai senai sutiktą žmogų? Ar nesvarbu, koks būtų žmogus, visada reikia pasitikėti, tikėti, duoti antrą šansą? O kaip tuomet dėl trečio šanso? O kaip dėl penktą šansą? Ar žmogus, kuris praranda pasitikėjimą ir pagarbą, vis tiek yra vertas pasitikėjimą ir pagarbos? Nu, saliginai, pabandysiu atsakyti, bet saliginai sudėtinga, nes tai priklabedrai gal ir ne. Jeigu, nu ką, santykiuose, versle, kolegos, draugai. Nu, aš nežinau, man, žinot, aš galiu pasakyti taip. Kai kalba rimti žmonės, aš nesu toks. Aš pasitikiu, aš tikiu, aš dar, nu, net, aš dar netoks, koks norėčiau būti. Mano dar mąstymas toks. Ir aš, aišku, dėl to prarandu. Nukenčiu. Protingi žmonės rašosi sutartys. Ir tai nėra nepasitikėjimas. Tai yra suvokimas, kad nu, mes žmonės ir mes keičiamės. Ir visi tie tokie pasitikėjimai mane apgavo, išdavė, va, tai jisai pavėdė, kiek jo tikėti. Čia yra tas pasitikėjimas yra prievarta, kad kitas būtų toks, koks aš noriu ir nesikeistų. Tai yra nesuvokiant realybės, kad realybė gali būti kitaip. Pas tą kitą žmogų gali nežinoti, ten atsitikti, nedodėvė kažkas blogo, gali kažkas susirti, gali kažkas sudėk namas. Ir jis gali pasielgti neadekvačiai ne pagal susitarimą. Ir jeigu jis neturi sutarties, susitarimo, sutarties, jūs nukentėsit. Tai koks tas pasitikėjimas, koks, nežinau, tikėjimas arba davimas antrą šansą, jeigu jūs pažydinėjat. Pažydinėjat, nu, sakykime, tą adekvačią tą logiką, nu, elgitės nelogiškai, neteisingai. Nedaleidžiat, neleidžia žmogui klysti. Tai va čia ir toks dalykas. O dabar antra dalis turbūt tokia, kad, nu, tarkim, čia iškyla klausimas, ar žmogus tobulėja, ja, tobulėja dėka tų klaidų. Tai dabar ar tokias klaidas mes atleidžiam, arba ar čia daugiau galbūt, ar mes norime laukti, nieks nežino. Nu, žinot, kada baigėsi partnerystė, kada baigėsi santykiai, kada vienas nustojo tobulėti. Jeigu, nu, žmonės tobulėjo, viskas. Tai čia dabar ar duoti antrą šansą, kokią antrą šansą? Nu, nenori daryti, paveda, nesilaiko žodžio. Duodat jūs visi, manau, ir antrą, trečią ir penktą. Bet po to kantrybė trūksta. Taigi, ok, važiuom toliau. Tai pažiūrėsiu jūsų gal klausimus. Ačiū, kad užtaginat, tikiuosi pravers. Sudėtingi klausimai, gyvenimiškai stengiuosi atsakyti taip sufokusuotai, trumpai. Taip. Ir po to perėsiu prie jūsų klausimų, užduokit klausimus, bet kokiam temam, dar turim čia 20 minučių. Penkta. Ar tos, kurie susimovė, visada reikia bandyti įkvėpti jėgų, galbūt pradėti tikėti jais, dar stipriau ir taip stipriai tikėti, kad jie patys patikėtų to, kad visada galima pakeisti, kad būtų geriau. O galbūt kartais reiktų tiesiog atsitraukti ir palikti kovoti su savo kovas visiems, nes kiekvienas jų turi. Jaučiu, kad mano pačios mintis kovoja tarp daryti daug, pabandyti padėti, ar tarp galbūt kaip tik geriau nieko nedaryti, nes visi turi savo kovą ir kiekvienas stovi už save. Nu, čia turbūt aš tokį klausimą savo užduodu. Nu, pagalvokit. Aš ir va čia nesenai vėl kažkaip tikrino YouTube'ą ir dabar nepamatysiu, bet tikrino YouTube'ą, kad ten 750 nemokamų video įrašęs aš esu. Laivų kiek pravedęs, kiek laiškų įsiuntęs, kiek stengiuosi padovanoti. Na, ir nu, aš labai dėkingas, kad jūs tokie dėkingi, man tikrai tai
Aš dėl to iš tikrųjų jaučiu didelį dėkingumą. Bet kaip reaguoti tos, kurie nedėkingi už tai? Čiagi klausimas apie tai. Tu bandai žmogui padėti, nu, realiai padėti, patar padėti, o jis pjauna pats į save. Ir kyla tada dilema, ar padėti toliau, ar ne. Ir aš manau, kad čia turbūt reikėtų padėti toliau, jeigu jaučia tokį poreikį, bet keis būdus pagalbos. Nes galima padėti, kaip aš vadinu, daužyti galvą, jo skaminti ten, trolinti arba ten kritikuoti. Ne, o galima daryti kaip aš, pavyzdžiui, jo, rašinėti YouTube video ir kas norės, tas ateis ir paims tą pagalbą. Aš tikrai žinau, kad tai padeda jums, jūs rašote pastovi man. Šiandien labai fainą laišką gavau iš moteris, kaip jos gyvenimas pasikeitė, kad jinai nusiramino, susitvarkė, buvo daug streso, nesupratimo, dėl ko jinai gyvena, ką daryti, nėra atsakymų, nerasdavo. Tai didžiulė vertė man. Ir aš darysiu ir bandysiu padėti, nežiūrėdamas į kažkokius ten. Jų labai mažai kritikos, labai mažai laikų, tiesiog nuo tų visų paspaudimų, labai mažai. Tai aišku, aš darysiu tol, kol aš jausiu poreikį. Ir mano atsakymas toksai, šitą penktą temą. Jeigu jūs turit poreikį padėti, reiškia, jūs tokie esat. Reiškia, jūsų tokia energetika, reiškia, jūsų tokia karma ar kelias. Ir dabar tik klausimas, kaip padėti taip, kad nekenkt nei savo, nei kitiem. Kad netraumuot nei savęs, nei kito. Kad nenusivilt, kad nenukentėti. Ir čia reikia mokintis. Bet reikia klausyti savo vis tiek širdies, jausti kokią jūsų prigimtys ir siekti tai daryti adekvačiais, logiškais, paprastais veiksmais. Savais, visokiais. Nes užneušti save, uždaryti, jausti norą, poreikį, jo, padėti, patarti, turėti žinių savyje ir tai laikyti savo, manau, kad sudėtinga. Sutiksit su manim, kad tai sudėtinga. Bet tik tai lieka tie būdai, kaip jūs tai padarysite. Plius, nu, atsakymas, ar kiekvienas turi už save būti. O tai ir taip kiekvienas už save. Žinot, kai mano mokytoja sako, žmona negiminė. Net va taip. Sako, nu, žmona negiminė. Tai sako, nu ką. Todėl čia net jeigu tokie artimi žmonės mums gali tapti tolimi, tai ką kalbėti apie svetimus? Taip, gerai. Draugai, gerai, taip per 40 minučių praėjom. Jo, dar kartą ačiū, kas parašė tą laišką ir tos temos, jos man pačiam tokios aktualios. Taip. Draugai, iš jūsų klausimų, jeigu nėra, aš lėkiu. Kaip jūs laikotės? Ką manot apie šiandien? Ar bus apie ką pagalvoti? Nes kažkaip jūs šiandien ramus. Kas, pilnatys? Bloga diena? Antradienis? Draugai, kaip jums patiko, nepatiko, jeigu patiko, norėčiau pamatyti kažkokius veiksmus, jeigu nėra klausimų, porą minučių su jumis ir tada bėgsiu toliau, yra ką veikti. Taip, dar kol laukiu jūsų reakcijos, taip, kviečiu mokymus, antradienį startuojam, taip pat kviečiu Clubhouse'ą, kas turit dėja iPhone'us, nu turminiai Apple, ateikit, manau, kaip visada, jo cernys, surasite, pakvieskite mane draugus, per ten vesime, galėsite užduoti klausimą man, ten toks audio, įdomus dalykas, tai aš esu tenai jau, tai ateikit, padiskutuosim, pakalbėsim, ten galima veskit ir visą dieną, galim padaryti kambarį, jums nereikia ten video, nieko nereikia, tik tai audio, ir jūs galite per visą dieną komunikuoti, kada turit laiko, išeiti iš to kambario, paskui vėl grįžti, vėl užduoti klausimą, vėl išeiti, taip įdomiai, teikit, pabandysim. Super, visi rašot patiko. Jėga, super. Vytautas, nauji mokymai bus kaip visada 8 vakaro, nes patogu visiems, žinot, vaikus užmygdot, padarbu, pavalgot, pavakarieniaujot, tai 8 vakaro mokymai 2 valandas. 1 valandą temos, 2 valandą jūsų klausimai atsakymai. Į tai malės koreguoti ir kurti ir padaryti, kad būtų vau, kad būtų aišku. Taip, draugai, ačiū už jūsų atsiliepimus, ačiū už ačiū, buvo smagu. Atidirbau karmą, nes buvau pasižadėjęs šiom tėvom pakalbėti. Pasimatysime kažkur, nu tikiuosi antradienį kitą mokymuose. Kaip uždirbdau jau? Viskas. Ačiū Jums, gero vakaro. Iki, su Jumis buvo Evgenijus.